Du Europos čempionai bandys įveikti distanciją, kad yra verta aukso. Rūnė, tu pasiruošęs? Rūnė, pasiruošęs. Duok labas. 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 Mes plauksim ne už tai, kad gyventi, už tai, kad mirti. Rūnė, pirmyn. O čia tai geras. Runiukai, tu čia. Na, plaukiai man gal. Plaukiai. Va, au. Ai, geras. Tu jį paimk, nes jis lys po tiltu. Paimk, sakau, šunį lys po tiltu. Šaunuolis koks. Draugystė nugalėjo.